вас Люда Слободяна, гербами дискусію здалілі, гербами віце-міністра, професорів, гербами жнясу і застоли, лоби молону, плюс матіт вису тих долг, і лоби дякую, кад висус дискусію здалілі, з курю аспєтім, вісі су молону атвіко. Мусу агентура, кип жіне, прайті і ще мяти Європа Сайнга yra паскелбті, як ми матоме, саугіся дарбо вєтосе, стресас yra валдомас, агентура сєкмінгай гірендіна Lietuvoje šią kompaniją, vyksta įvairūs renginiai, turbūt žiniasklaidos atstovai atsimena, prieš metus mes kaip tik čia ir pradėjom šitą mūsų kompaniją. Daug diskusijų, daug kalbų, tačiau mums patiems iškilo problema, nes kartu su profesoriumi, su gerbiama Birutė Palajerskienė važinėjom po Lietuvą ir kyla klausimas vis tik tai, o kaip valdyti tas stresą, kokias priemonės, ką daryti, kad grįžus po darbo užsimiršti ir kaip malonu būtų, kad pailsėjus gerai vėl ateiti į darbą. Tai pirmiausia, norėčiau pakviesti pasisakyti viceministrą gerbiamą Gintarą Klimavičių. Jūs kaip politikas, kaip saugios darbo aplinkos formuotojas, ką galite pasakyti šitų klausimų? Kokia situacija Lietuvoje, ką numatot, kas buvo daroma, ką planuoja daryti, gal iš tikrųjų plačiai skambame naujame socialinės politikos modelyje yra kažkokių naujovių. Tai prašau. Ačiū. Gal reikėtų pradėti nuo to, kad iš tikrųjų, kai lietuviai visą laiką mėgsta surasti problemas, jomis garžuotis ir taip toliau, tai bent, iš tikrųjų, jeigu kalbėti darbas ir alkoholis, tai iš tikrųjų šitam kontekstui yra pakankamai geros tendencijos, tai reiškia, kad mažėja. Mažėja vartojimas, didėja disciplina ir jeigu taip kalbėtų, iš tikrųjų bent jau duoda rezultatų turbūt ir valdyti darbą, ir visą švečiamą veiklą. Nes vienas dalykas, kas susijęs su valdyba, iš tikrųjų anksčiau labai toleruodavom, arba kadangi lietuviai pakankamai daug dirba, tai bent jau buvo tokia tendencija, kad žmogus turi kažkaip jį atsipalaiduoti, atsigauti ir taip toliau. Vienas iš paprasčiausių dalykų, tai yra 50 gramų visko, dar kažko, tai tikrai labai visą padarė. Iš tikrųjų, kaip pasakyti, vienas dalykas disciplinos klausimas, ką sakiau, iš tikrųjų tikrai labai sumažėjo ir nustatomų pažeidimų ir nelaimingų atsitikimų, kas susiję su alkoholio vartojimu. Tai ta prasme, iš tikrųjų, tai ir mūsų valdybos ir bendros kultūros turbūt rezultatas. Kitas dalykas, kad lietuviai turbūt, man atrodo, grįžta tą bendrą tendenciją ir būtent tos vertybės. Iš tikrųjų, kad ne vien tik tai darbas viską lemia. Ta prasme, atsiranda ir asmeninis gyvenimas, ir ta prasme, asmeninis gyvenimas galiausiai ne vien susitapatymas su, kaip pasakyti, atsipalaidavimu su bent tik tai alkoholiu, bet atsiranda ir kitos iš išorės formos. Tai ta prasme, iš tikrųjų, tai daugiau susiję su bendra kultūra ir iš tikrųjų su vertybėm, kas liečia ir namus, ir darbą, ir savigarbą, ir taip toliau. Tai bent šitos geros tendencijos, iš tikrųjų dabar tiek lėšų socialinės apsaugos ir darbo ministerija, ir kalbant apie darbo inspekciją, tai iš tikrųjų visą laiką tai yra padidinė rizikos zona. Iš tikrųjų kreipiamas tikrai didelis dėmesys į būtent ir netoleruotinus tokius faktus. Ir kaip jau sakiau, tai ryškiai mažėja paprasčiausia ir nustatomų pažeidimų ir nelaimingų atsitikimų susijusių su alkoholiu. Dabar, jeigu tai kalbėt apie darbo kodeksą, iš tikrųjų ir apie visą socialinį modelį, tai ta prasme čia iš tikrųjų vėl, bent mes patys turbūt nebijom vartoti tokio žodžio, kad revoliucijai ir sisteminiai dokumentai, kurie iš tikrųjų kalba apie naujas vertybės iš tikrųjų. Tai naujas vertybės bent jau yra tokios, kad iš tikrųjų vieni kas nors ir darbuotojas ir darbdavys jau turi turėti kompetenciją susitarti dėl kažkokio tai dalyko. Šitas dalykas lyg tai duoda akcentą į tą, kad mes patys turim turėti kompetenciją, ką spręsti apie savo gyvenimą, taip ir valdyti ir ne vien tik tai, kad darbdavys kažką tai tam, taip pasakyt, pasako, ką mes turim daryti ir taip toliau. Tai dabar mes bendra kultūra, ką kalbėjau, iš tikrųjų artėjom prie vakarų. Ta prasme, kad kiekvienas žmogus tai yra savo rinkimo kalvis ir ta prasme skatina būtent tas visas iniciatyvas, kad žmogus sugebėtų pats tvarkyti savo gyvenimą, savo darbo vietoje, sugebėtų būtent pateikti savo būtent reikalavimus, savo kūrį, kas tai liečia darbą ir iš viso gyvenimo. Tai gal pražinti. Ačiū labai. Tiesiog žiniasklaidą noriu. Dėl tvarkos nepasakiau iš karto, tai kalbam po 5-6 minutės ir žiniasklaidos prašė diskusijos dalyvių neįsibėgiot, norės pakalbinti paskui. Tokia tvarka.
Tai kreipiuosi Arūną Lupeiką, valstybės darbo inspekcijos vyriausio inspektoriaus pavaduotoją. Gerbiamas Arūnai, tai viceministras sako, kad situacija gerėja. Na, manykim, kad iš tikrųjų gerėja ir matom, kad tiesiog ir mieste ir kitur matom daugiau žmonių ir sportuojančių, ir bėgiojančių, ir kaip viceministras sako, kultūra keičiasi, keičiasi požiūrį. Na, o kaip keičiasi darbo kultūra? Ar mes tikrai turim darbe šitų nusižengimų, kada buvo pavartotas alkoholis? Iš tikrųjų, bendra tendencija, kaip ir vienas viceministras sakė, į gerą, į tą kreivę, ji mažėja. Yra, jeigu turėtume pradžią 90-ųjų metų, tai būdavo, kad mirtinų nelaimingų atsitikimų darbe atvejais daugiau kaip pusė žmonių būdavo pavartoję alkoholį. Tai šiuo metu šis, jeigu imti statistiką, skaičius yra apie 20%. Tai yra ir gerai. Bet visai kitų kampų pažiūrėkime tuos klausimus. Ar galima kalbėti apie statistiką, mirčių statistiką? Mūsų bendra inspekcijos moto yra net ir vienas žuvęs darbe yra per daug. Jeigu per metus žūsta apie 60 žmonių, kurie, o iš jų yra apie 20-25% būna priklausomai nuo metų ir vartoja alkoholį. Mums jie nebegrįžta namo, jie nebegrįžta į šeimas. Kur ir kodėl taip atsitinka? Be abejo, visi suprantam, kad, kaip ten sakė, šventė švęs, bet nedarbė. Dar niekaip nesupranta mūsų žmonės, kad pavartojęs alkoholį tu kenki ne tik savo, bet tampi ypač pavojingas ir aplinkiniams. Nuo tavo veiksmų, nuo tavo nekoordinuotų veiksmų, nuo tavo neadekvačių veiksmų yra didelė tikimybė, kad nukentės ir šalia esantis kiti darbuotojai, šalia esantis tavo kolegos. Ir to dalyko dar tikrai nesugeba mūsų žmonės įsisąmonį. Ir kaip pavyzdys, šį mėnesį mes negalim pasakyti, kad akcija. Tiesiog norim pasižiūrėti, kaip žmonės supranta, ar darbe galima vartuoti alkoholį ar ne. Balandžio 7 dieną po švenčių pasižiūrėjom keletą statybviečių. Turbūt žiniasklaida apie tai kirdėjo, žino, radome 9 neblaivius darbuotojus atėjusius į darbą po švenčių. Praktiškai tai yra 9 žmonės potencialus, kurie gali susižaloti, gali žūti, gali pakenkti savo aplinkiniam žmonėm. Tai buvo statybininkai. Deja, pagrindinis aspektas ir pagrindinė kryptis vartojančių alkoholį ir neblaivių žmonių, tai būtent yra statybose, yra dirbančių miške, tai yra tokiose vietose, kur yra mažiau kontrolės, kur apskritai yra darbo sąlygos šiek tiek sudėtingesnės ir ką žmonės sako, aš noriu pasišildyti, bet jie tikrai nesupranta, kad tas pasišildymas gali baigtis labai, labai liūdnai. Į statybinės organizacijas, į statybos objektus mes dar nueisim ir pasižiūrėsim šį mėnesį visą. Galbūt tie mūsų nustatyti atvejai išgelbės ne vienam žmogui gyvybę. Ačiū labai. Tai vis tik tai sakom, kad tendencija gerėja, nors Kauno rezultatai yra kažkiek kitokie. Tai kreipiuosi į narkotikų ir alkoholio vartojimo departamento direktoriaus pavaduotoją gerbiamą Gražiną Belen. Kokia situacija? Kiek mes išgeriam to alkoholio? Kiek žinau, lietuviai vis tik tai yra lyderiai Europos Sąjungoje pagal savo. Trečioji vieta. Ačiū iš tiesų už klausimą, nes kalbant būtent tokią jautrią temą, kaip alkoholio vartojimas darbo vietoje ar prieš darbą, kaip mes girdėjom, ar po darbo, be abejo mes neturėtumėm pamiršti bendrojo alkoholio vartojimo paplitimo, ką mes turime realiai Lietuvoje. Ir nors pastaruoju metu tendencijos iš tiesų yra džiuginančios, teigiamas, alkoholio vartojimas mažėja, kadangi mažėja lygos
susijusių su alkoholio vartojimu, mažėja mirtingumas nuo atsitiktinio alkoholio vartojimo. Tačiau teisingai buvo pastebėta, taip, mes išliekame lyderių ir netgi tą pažymėjo Pasaulio sveikatos organizacija, pasakydama, kad atlikus tyrimą ir įvertinus rezultatus ir pasakydama, kad Lietuva užima trečiąją vietą pagal alkoholio vartojimo pasaulyje, mes nusileidžiam tik tai Baltarusiai ir Moldovai. Buvo suskaičiuota, kad Lietuviai tenka apie 15 litrų absoliutaus alkoholio skaičiuojant vienam gyventojui, tai skaitant ir kūdikius. Tai matome, statistika iš tikrųjų pakankamai širdžiai, nes yra apskaičiuota, kad jeigu kokioj nors valstybėje ta riba tenkanti vienam gyventojui yra didesnė negu 8-7 litrų absoliutaus alkoholio, mes jau valstybėje sunku susitvarkyti su šita problema, mes prarandame labai didelę dalį bendrojo vidaus produkto ir atitinkamai jau aš nekalbu apie tas netiesioginės išlaidas, kurių ko gero labai sunku yra apskaičiuoti. Kitas dalykas, ką norėčiau pažymėti šitoje srityje, vis dėlto pagal ką tas sąlygoja, kodėl pas mus toks didelis vartojimas. Tai visų pirma, mes turime vieną didžiausią tarp Europos Sąjungoje alkoholinių gėrimų prieinamumą. Prieinamumą aš turiu omeny, kalbėdami apie prieinamumą, aš turiu apie sąlyginai žemą alkoholio kainą ir tai ko gero būtų pigiausias matyt, lietuviams malšinti, ta prasme stresą darbę būdas. Antras dalykas, mes labai turim daug prekybos vietų, kuriuose galima įsigyti alkoholinius gėrimus. Kažkur tai tokių galiojančių prekybos taškų Lietuvoje išduota kažkur apie 19 tūkstančių licencijų. Tai reiškia, ar tai viešasis maitinimas, ar tai parduotuvė, kur galima laisvai nusipirkti alkoholinį gėrimą. Mes netgi padarėm tokią lyginamą analizę, vis dėlto mes taip norim lygiuoti su Skandinavų valstybės, kas ten darosi, tai iš mūsų prieinamumas kaip minimum yra 4 kartus didesnis. Tokia tendencija, bet aš tikiuosi iš tikrųjų, kad bus priimti politiniai jau sprendimai, siekiant apriboti alkoholinį gėrimų prieinamumą ir bendrai pagerėjus ir visai bendrai situacijai, iš tikrųjų, tai bus ir sprendimas, kalbant būtent apie tą sritį, apie kurią mes šiandien kalbam, tai apie darbo vietas. O šiaip galiu tiesiog pasakyti, kad mūsų departamentas atliko tokį nedidelį tyrimą, tai vis dėlto apie 15% darbuotojų, tai prisipažino, kad jie buvo atėję į darbą, apsvaigę, kaip nesipagiriuoja, per ten kartą per savo gyvenimą ir apie 6% taip pat atsakė į tą klausimą, kalbant apie pastaruosius metus, paskutinės 12 mėnesių. Tai vis dėlto yra tokia tendencija, kad kažkiek tai mes saulėčiam. Iš tikrųjų, jau stresą jau vartoja alkoholį prieš darbą. Na, aš manau, kad taip, nes realiai galima daug tų rizikos faktorių. Tai gali būti, kaip jūs ir sakėt, iš tikrųjų mūsų tyrimo duomenys patvirtina absoliučiai tą, ką jūs ir kalbėjot, kad vis dėlto didesnė rizika toj grupė, kur dirbo būtent statybose ir pramonėse. Tai antroji vieta tai yra aptarnavimas. Aš labai noriu sutepti jūsų diskusiją. Nežinau, kad higienos institucijos darė kai kurios tyrimus ir būtent kalbėjo, buvo klausima įvairių, galbūt keleto specialybių atstovų, kurie irgi padarė kažkokius tai prisipažinimus. Tai norėčiau, kad pasisakytų gerbiamo Birutė Pajarskienė higienos institutas. Aš atstovauju tą įstaigą, kuri jau nuo 95 metų atlieka tyrimus streso darbe ir jo pasiekmių. Stresorių, tai yra veiksnių, kurie sukelia patį stresą, kas tai yra esmė, apie ką ir ką turėtume mes turbūt kalbėti. O kalbant apie alkoholio vartojimą kaip būdą, tai priemonė įveikti stresą, mes esam darę 11 metais pradėjom, 12 metais pabaigėm tyrimą restruktūrizuojamose ligoninėse, apklausėm slaugytojas. Ir norėjom įsiaiškinti, tas, kas yra susidūrę su restruktūrizavimu, kai nežino, kas jų laukia, kokia bus ateitis, kokios jų bus darbo vietos, ar iš vis jie turės tą darbą, labai puikiai suvokia, kokie tai yra streso lygiai pasiekiami. Taigi mes norėjom įsiaiškinti, kaip reaguoja žalingų elgesių slaugytojams restruktūrizuojamuose ligoninėse, kaip jos vartoja alkoholį, kaip jos rūko ir kaip jos vartoja raminamuosius, migdomuosius vaistus.
Deja, mums nepavyko sudaryti matematinio modelio, logistinio modelio, kad mes matematiškai galėtume įrodyti, kad stresas darbe yra susijęs su didesniu alkoholio vartojimu, nes gavosi paradoksalūs rezultatai, kad tose darbo vietose, tai yra rajoninėse ligoninėse, kur jos patiria didesnį neteisingumą darbo vietose, mažesnį vadovų paramą. Apie restruktūrizavimą sužinojo tik iš gandų, ne iš savo vadovų. Jos jautė didesnius darbo reikalavimus, jiems dažniau buvo grasinama darbe. Ir dar kai kurie psichosocialiniai veiksniai, kurie rodė nerimo lygis buvo aukštesnis, kurie rodė, kad tikrai tuose darbo vietose yra stresuojama labiau, deja, alkoholį vartojo rečiau. Atlikus kiekybinį tyrimą, tai yra anketinį tyrimą. Tačiau mes šalia ir padarėme kiekybinį tyrimą, norėdami giliau pažiūrėti į tą situaciją, ką vis tik kalba, ką reiškia kokybinis tyrimas. Mes su savanoriais, kurios sutiko dalyvauti, kalbėjom apie 2-3 valandas ir kai paliesdavom būtent alkoholio vartojimo tematiką, aiškiai matėsi, kad tai yra labai jautrus klausimas, kad tai yra skausminga apie tai kalbėti. Bet vis tik tai remdamėsi grindžiamąją teoriją, mes išskiriame tam tikras kategorijas, kurios atspindi alkoholio vartojimą darbe. Tai viena kategorija tai buvo šventės. Oficialios šventės, pradedant kažkokiom svarbiom datom, valstybinėm ar dar kažkokiom gimtadieniais, vardadieniais, kažkokiai darbo vietai, žymios datos. Ir tai buvo žiūrima kaip labai normalu. Nu, taip, tai yra šventė, tai yra, nu taip, paniekėlis, ten taip toliau. Antra kategorija buvo ta, apie kurią mes dabar šiandien ir kalbame. Tai yra būdas, kaip įveikti stresą. Respondentės taip ir kalbėdavo, nu taip, reikia atsipalaiduoti, kad taurelė, mes draugiškai, tarytum, čia yra ir kultūros dalis, bendravimo dalis. Žodžiu, tos dvi kategorijos buvo kaip ir pateisinamos, tai yra normalu, tai yra visiems suprantama ir aišku, bet išskirtai trečia kategorija, kur matėsi, kad alkoholio vartojimas jau yra stigmatizuojamas, kad uždedama gėdos žymė, tai yra žmonėm, kurie nesugebėdavo tose šventėse, pasisėdėjimuose save pateisinti. Jie kažkaip netaip paskui elgdavosi, ar jie iš vis dažniau ateina su ta problema į darbą. Jie, tarytum, lyg ir ištumėm į ratą, visi iš to rato, jau jie kaip yra nemusiškiai. Jau tai yra ne įstaigos problema, tai yra asmeninė problema, nors galbūt gali būti, kad ilgamečiai darbuotojai dirbdami tokiose įstaigose čia išūkė savo įpročius alkoholio vartojimą. Mūsų tyrimas parodė, kad absoliutaus alkoholio buvo vartojama daugiau negu mūsų departamento atliktas tyrimas 8 metais, mes pagal tą pačią metodiką naudojom. Aplamai visose restruktūrizuojamose ligoninėse, bet ne tose vietose, kaip sakiau, kur yra stresas darbe. 7 metais buvo atliktas pareigūnų, Lietuvos pareigūnų tyrimas, aš jau laikam šiandien. Tai buvo tiesioginis klausimas užduotas, kaip jūs, ką naudojat norėdami įveikti stresą darbe. Tai dauguma naudojo ne vieną priemonę, tie tris maždaug, bet vėlgi dalis pareigūnų nurodė sveikatai žalingus įveikos būdus, tame tarpe ir alkoholio vartojimą. Jis sudarė 26%. Ačiū už tyrimų pristatymą. Taigi kreipiuosi gerbiamam profesoriui. Po to, kad netgi pasimėt knygą, kurią nesenai perskaičiau apie laimingą Lietuvą. Ir vis tik tai, ar iš tikrųjų stresą raminti alkoholiu yra gerai, nes vėlgi ir tos turbūt vartojimo kultūros yra kai kurie lietuviški aspektai, nes jūs ir pats knygoje minite, kad
Anglai sako, kad jeigu tu butelį alaus išgeri namuose, tai tu turi priklausomybę. Tačiau jeigu tu nuėjęs į barą, išgeri 4 spintas alaus, tai tu neturi priklausomybės ir niekas iš tavęs nesityčia. Tai kaip yra, ar galime tapti didesniais vartotojais, tai pramindami stresą, ar iš tikrųjų galime raminti stresą, atvulį, be ko tai veda? Prieš atsakydamas, ateidamas prie jūsų klausimo, manau, kad reikia truputėlį į to reiškinio kontekstą pažvelgti ir tada pamatome tikrai svarbius visuomeniai dalykus. Nes pamatome, kiek kainuoja nesirūpinimas dvasinė gerovė, nesirūpinimas pagalba žmonėms įveikiant stresą. Visi čia susirinkusieji žino, kad per metus Lietuvoje nusižudo apie 1000 žmonių. Tai kad kiek turėsime per 25 nepriklausomybės metus, irgi apskaičiuoti gana lengva. Žmogaus gyvybės kaina, suprantama, net pasakius tą žodžių gyvybės kaina, tai kažkaip tai nemaloniai skamba, nes visi žinom, kad tai yra nelygstamas dalykas, bet iš kitos pusės galima apskaičiuoti. Tai apskaičiuojama pagal draudimo kompanijų praktiką, pagal teismų praktiką, sakysim, Liuksemburgo gyventojo apytikrai kaina būtų apie 5 milijonus eurų. Lietuvos galėtų iki milijono likti. Tai sudauginti šitos skaičius ir ką mes matome, kad dėl nepakankamo rūpinimos dvasinę visuomenės būseną ir nepriklausomybės laikotarpį prarastas bent vienų metų biudžetas. Vien dėl savižudybių, nekalbant apie kitus dalykus. Tai tada tai akivaizdu toliau tęskime tą mintį, kad kiek yra investuojama į tų problemų sprendimą ir matome akivaizdų netitikimą. O kai yra netitikimas politinėse sprendimuose, investavimo sprendimuose, tai tada žmonės bando spręsti tas ne pačiais geriausiais būdais, tada ateiname prie klausimo, kai jūs uždavėte, ar tą vieną kitą taurelį padėti. Tai čia aš galbūt dar į vieną paradoksą atkreipčiau dėmesį. Nes mes jau kalbame apie kultūrinės nuostatas, apie jų veikimą. Tai alkoholio vartojimo srityje iš tikrųjų yra gana daug paradoksų, vienas iš jų, kad kuo giriasi paaugliai ir ne tik jie, kad štai išgėriau butelį ir nieko. Tai sveiko proto žmogus turėtų sakyti, kam produktą gadinį, išgerk taurelį ir pasigerk. Bet orientyras yra, ir visuomenėje paplitusi nuostata, reikia gerti ir nepasigerti. Tai va šitą nuostatą ne visi sugeba. O pasakyti, kad kaip gerai išgėriau pusę taurelės ir pasigėriau, nu jūs tikrai niekada negirdėjote tokio pasakymo. Žmogus iš mažumės pradedamas orientuoti, kad jis turi vartoti, bet vartoti taip, kad galėtų slopinti tą poveikį ir kontroliuoti. Ir kodėl nekyla, mūsų kultūroje nekyla klausimas, kam tada naudoti iš vis, jeigu tikslas yra naudoti taip, kad nebūtų jokio poveikio. O kadangi poveikis vis tiek būna, tai ateiname į tas sritis, apie kurias kalbame, tai streso slopinimas, kas be abejo, trumpalaikis streso slopinimas gali būti, bet atkreipčiau dėmesį į dar vieną su alkoholiu susijusią psichologinę akivaizdžią problemą. Kad, na gerai, nieko pirštų nerodysi, bet kad, pavyzdžiui, bet pasiteisinimas, pripažinkite, galėtų būti, kad kažko nepadariau dėl to, kad vakar sutikau draugą ir su juo išgėriau. Ir tai dideliai daliai viršininkų bendradarbių, tai nu ką, teisingai. Atleidžiame. Kad todėl alkoholis mūsų visuomenėje turi dar vienas negatyvų aspektą, tai yra universalus pasiteisinimas. Ir tas didelis vartojimas, 15 litrų alkoholio, vėlgi paskaičiuokite, kiek išeina, tai 15 litrų, tai 30 puslitrių, tai maždaug 90, gal 100 butelių degtinės, tai kas
kadangi įtariu, kad aš savo dozės neišgiriu, tai kažkas už mane turi išgerti. O dar prisiminkit, kūdikai irgi eina iš apskaičiavimą. Vyresnio amžiaus žmonės, ten koks nors senolis 90 metų irgi eina į tą apskaičiavimą. Nėščios moteris irgi eina į tą apskaičiavimą. Tai tie didvyriai, kurie gelbsti mūsų biudžetą, turbūt išgerėjo po porą butelių per dieną. Tai ir išgeria, labai dažnai išgeria tam, kad susikurti savo žemesnį reikalavimą lygį. Nes, kaip jau ką tik sakiau, kad jeigu žmogus yra išgėrusios, gali pretenduoti į tai, kad ir šeimoje, ir darbe jam sakyti, nu, gerai, atleidžiam. Kitą kartą nepagersi, padarysi. Ir tada matome tam tikrą, reiškia, žmonių grupę, kur idėja nėra maža, kurie gyvena ar... šituo būdu gyvena. Šiaip aš tikiuosi, kad auditorija užduos mums klausimų ir pasiūlys apie ką pakalbėti, nes visi čia sėdinti, žinau, kad gali labai ilgai ir daug ką šnekėti. Ačiū, profesoriu, bet aš dar vieną klausimą, kadangi čia pavaduotojo narkotikų departamento sako, kad reikėtų didinti draudimą. Ar draudimai gelbsti šitoje situacijoje? Nuo ko pradėsim? Manau, kad taip tiesiai sakau, nei jums, nei man, nei susirinkusiems, mes jau turime tam tikrą lygį pasiekę tolerancijos alkoholiui ir vargu ar mūsų vartojimas keisis. Bet draudimas jauniems žmonėms, ypač paaugliams, būtų labai efektingas sprendimas, nes juos galima teigiamą kryptimį pakeisti. Ir aš, tarp kitko, pastebiu tokius pokyčius, visgi nors daug kritikos, kad jaunimas geria ten silpnus gėrimus, kokteilinius gėrimus, bet visgi geriau tegu geria juos, o ne degtinę. Nors čia galima, žinoma, diskutuoti. Dar geriau būtų, kad iš vis negeria. Ačiū. Tai kreipiuosi į darbdavius, vis tik tai gerbiami mėly darbdavių atstovai. Tai kaip yra, ar iš tikrųjų darbdaviai kelia šitas probleminis klausimas, ar yra kažkokie nukrypimai, didesnis vartojimas, ir ar būna ir kartą apie šitą kalbėtų, gal darbdaviai tą toleruoja, tiesiog, na, jeigu žmogui sunku dirbti, atsipalaidavo, atėjo šitą į darbą, gal čia nieko blogo? Iš tikrųjų, nėra taip, kad būtų nieko blogo, ta problema yra, mes taip jaučiam tam tikrą pozityvę dinamiką, matom, kad kolektyvuose, ypač jaunose kolektyvuose, mažėja ta tendencija, sakym, švęsti kiekvieną išėjimą į atostogą, grįžimą į atostogą, gimtadienį švenčiami kukliau ir panašiai. Lyginant, sakysiu, su, sakykime, vyresnio amžiaus žmonių kolektyvais. Ir ypatingai, tai žinoma, kas ir buvo sakyti, ypatingai tam tikrose sektoriuose tos problemos yra labai aštrios, kaip statybų sektoriui, montavimo sektoriui, visi, kur yra, sakykime, tikrai pavojingi darbai, aukšta lipė ir panašiai. Bet čia mes turim šalia kitą problemą, kad šiandienai darbo rinkoje žmonių galinčių dirbti tos darbus, kaip žinot, nėra per daug. Ir įmonės kovoja dėl kiekvieno darbuotojo, kuris bent sugeba tą darbą daryti. Ir labai dažnai, pavyzdžiui, įmonė gavusi kontraktą dirbti kažkur, tai turi greitai suformuoti komandą ir išsiųsti, sakykime, kad ir į užsienį, tam tikrą brigadą žmonių, statybų, pavyzdžiui. Ir to žmonės surinkti darbo rinką yra nepaprasta ir labai dažnai užmerkia akis, kad jis iš tikrųjų užmerkia akis į to žmogaus, na, tam tikras priklausomybės ar silpnybės. Ir priima jį tą komandą. Ir čia mes turim labai daug tikrai blogos praktikos, kai, sakykime, kažkokiam tai objekte užsienį, kur kontraktas įmonėje tikrai padėtų gerinti savo rodiklius ir panašiai, o kontraktas nutraukiamas dėl to, kad vienas jau darbuotojų atėjo darbo vietą girtis. Ypač Skandinavijoje tokie dalykai absoliučiai netoleruojami. Tai reiškia, kad tai bus didžiulė bauda įmonėje kaip subrangovui. Ir, aišku, teisės dirbti toliau tame objekte neteks. Kaip toliau įmonė elgtis? Išieškoti kažką iš tokio darbuotojo, kuris šitai pasielgė, praktiškai yra neįmanoma, kaip taisyklė, tie darbuotojai taip jau turi visą naštą, įmanoma pasakyti ir greitųjų kreditų ir alimentų ir panašiai. Ir šiandienai tikrai tam tikrose sektoriuose yra didžiulė problema. Tačiau vėlgi, kadangi mes darbo rinkos priemonės ir kitų neturim, žmonių iš kažkur kitur paimti yra, dirbti su to, ką turi.
Kitas dalykas yra, kaip buvo minėta, paslaugų sektoriai ir panašiai. Čia vėlgi, aš sakyčiau, kad na, stresas galėtų būti viena iš priežasčių, kodėl žmogus ištiesi darbo metu pavartoti alkoholį, ypač vertinkim tas vietas, kur žmonės dirba su dideliu kiekiu žmonių ir kaip taisyklė nepatenkintų žmonių, tai paimkim, pavyzdžiui, medicinos įstaigas arba paimkim, bet kokią informaciją teikiantį langelių, tie, kurios susirenka krūvą žmonių, ar ne, bankas, tai būna, kažkokia tai kita vieta ir pamatysim, kad tikrai žmonės patiria kartais, na, neadekvato elgesį su savimi iš kliento pusės. Kadangi mes žinom, kad klientas visada teisus, vadinasi, žmogus tave yra tai išlaikyti. Ir normalu, esu pats matęs, kai žmogus atsitraukia nuo savo darbo, sakykim, pat kokėlį jam dreba ramų. Tai jis kažkokių kitų būdų greitai suvaldyti savo stresą nežino, nemoka. Mūsų darbdaviai taip pat dar tikrai neturime mes įvaldę kažkokių metodikų, kurios mums padėtų pagelbėti darbuotojų tokiu atveju. Tai žmogus iš tikrųjų eina iki artimiausio baro ar ten kažkokio tai sandėliuko pakeitui. Na ir tada gale bando savo tą stresą numačyti. Žinoma, kad nerasime mes darbdavio, kuris nėra parašęs įsakymo, kad darbo vietoje alkoholio vartojimas yra griežtai draudžiamas. Tačiau šitokį atvejį, kai matai savo darbuotoją drebančio rankų, ką jam gali pasiūlyti? Nu, aš pasakyčiau, žinokit, vis tiek kažkaip įdomiai. Nes aš galiu pasiūlyti 2-3 minučių pratimus, kurie daug sėkmingiau nuims jums įtampą negu taurelį. Bet čia dalis darbdavių šitų pratimų tikrai nežino. Tai klausimas, kodėl tas nepasiekia kažkaip paslaptis, karinė paslaptis tarsi kažkokia, kad tai turbūt jūsų noro reikalas. Aš sakyčiau, viena iš problemų, kurią galim pamatyti, kad iš šiai dienai, nors mūsų tiek aukštosios mokyklos, tiek kolegijos ruošia labai nemažai vadybininkų, verslo administratorių ir panašiai, bet vargu ar rasim ten bent vienam iš tų kursą, kaip valdyti darbuotojams stresą. Labai vargu. Ačiū. Tai kreipiuosi į darbuotojų atstovus, profsąjungos. Na, visų pirma, ar neliūdna darbuotojams, kada keičiasi kultūros, nebėra gimtadienių šventimo, išėjimų, šitą gal iš tikrųjų čia liūdna, na, tas kolektyvas juk tokiuose būtent šventėse, vakarėliuose kažkaip susiformuoja, dabar ir taip mažai Lietuvoje žmonės bendrauja tarpusavio, čia ir darbe negalėdžia bendrauti. Tai ką galim pasakyti šito klausimu, gerbiami profsąjungos? Na, aš galiu pasakyti, kad žmonėms iš tikrųjų liūdna ne dėl to, kad tradicijos keičiasi. Aš pati atstovauju miškų sektorių ir teisingai ponas Labeikas sakė, kad tai yra vienas iš pavojingiausių sektorių Lietuvoje. Kas iš tikrųjų, dėl ko liūdna darbuotojai? Dėl to, kad juos nuolat krečia stresas dėl restruktūrizavimo. Žmogus kiekvieną dieną neramiai jaučiasi, nes nežino, ar turės darbę ar ne, ir galės išmaitinti savo šeimą. Ir šiuo metu, mes kaip ir daktarė pavyzdžiui paminėjo su slaugytam, tai vat galiu pasakyti, kad mes šiuo metu išgyvename visus tos streso lygius, kai netgi ir prieš šitą susitikimą aš turėjau daugiau gal 10 skambučių, žmonės su panikaže skambina, kas bus ir kaip iš tikrųjų bus toliau ir kaip jiems gyventi, kai vis tikrai ir stipriai randai, kad gerai dirbančią miškų sistemą ruošiasi išardyti ir struktūrizuoti. Tai va ir toks ir klausimas, tai kaip tada tiem žmonėm, kaip jiems toliau, ar padės čia pratymai nuo tos streso, ar nepadės, čia negali žinoti. Ir kaip toliau jausti saugiai tame darbe. Kas liečia alkoholį, tai galiu pasakyti, kad bent jau vienu klausimu profsąjunga su darbdaviais griežtai sutaria. Tai tuo klausimu mes, jūs aišku žinote, kad pagrindinis dokumentas įmonėje tarp profsąjungų darbdavių yra kolektyvinė sutartis, kurioje surašyta labai daug punktų. Ir vienas iš tokių punktų, bent jau miškų sistemoje, yra
ir apie alkoholį ir psichotropines medžiagas, kur griežtai pasisakoma, kad darbdavys turi praktiškai atrištas rankas, jeigu žmogus yra išgėręs ar vartojas psichotropinių ar narkotinių medžiagų, jis gali jį nuimti nuo darbo tą dieną ir skirti darbdavį. Mes irgi savo kolektyviniuose susirinkimuose, savo renginiuose, mes pastoviai kalbame apie tai ir sakome, kad esant tokiai situacijai, profsąjunga dėja labai padėti tikrai negalės, nes mes puikiai suprantame, kad čia yra juokas ir apsvaigęs žmogus pavojingoje darbo vietoje tikrai gali pridaryti ne tik savo žalos ir bėdos, bet ir visam kolektyvui. Mes jau puikiai žinom ir statistika yra, kad yra ir mirtinų atvejų, ir nelaimingo atsitikimo, todėl turim griežtai reaguoti į šį klausimą ir kartu dirbti su darbdaviais. Ačiū labai už atsakymą. Na ir baigiantis vis tik tai norėčiau paklausti teisininko advokato gerbiamo Antono Bogdanskį. Kokia gi teismo praktika šito klausimo? Ar dar turime bylų dėl alkoholio vartojimo darbo vietų, paskui atleidimo iš darbo dėl vartojimo alkoholio? Kaip pasisako teismai? Iš tikrųjų, tai praktika teismų yra griežta. Teismai siunčia kokią žinutę, kad baudžia tiek darbdavius, tiek darbuotojus. Tai kaip darbuotojus baudžia taip, kad jeigu aš esu išgėręs darbuotojas, atėjau į darbą ir mane darbdavys atleido ir koks asmuo ateina pas mane, kaip pas advokatą ir sako, ar yra šansų man laimėti bylą, aš sakau, kad šansų nėra laimėti bylos, nes realiai kur galima prognozuoti teisminę praktiką atleidimo bylose, tai yra atleidimo bylos dėl šiurkštaus darbo drausmės pažeidimo būtent susijusio su neblaivumu. Tai praktiškai tokių bylų, kad būtų neblaivus darbuotojas pripažintas, kad atleistas neteisėtai, realiai nėra. Tai vat vienintelis rytis, kur prognozuojama, teisminiai praktikoje einant per darbuotojų pažeidimus yra būtent šita. Dabar aš pasakiau, kad baudžia ir darbdavis, o baudžia darbdavis labai paprastai, jeigu vyksta nelaimingas atsitikimas ir pats nukentėjusysis arba jo šeima, jeigu yra mirtinas, paduoda darbdavį į teismą ir tas tai nukentysis yra buvęs neblaivus, darbdavys sako, prie ko čia aš, mano darbuotojas prisigėrė ir pateko nelaimingą atsitikimą, o teismai jam ką sako? Tu neužtikrinai pakankamos vidinės kontrolės. Tu leidai jam dirbti, dėl to tu turi prisiimti atsakomybę už žalą, kurią patyrė šeima. Tai va tada darbdavys irgi baudžiami, nors jie iš tikrųjų sako, tai jau kaip aš galėjau įtakoti, ašgi negaliu pastatyti kiekvieno apsauginio darbuotojo ir kontroliuoti šitą vietą. Tai čia irgi yra kokia žinutė, reiškia, kad tu organizuoji verslą, tu turi, reiškia, prisiimti riziką, jeigu tavo darbuotojas yra neblaivus ir jisai nukentės, reiškia, darbe. Tai kiti dalykai, kai, reiškia, kai bandoma tą padaryti, darbuotojai kaip sako, jeigu aš išgeriau, tai advokatas jam sako, neik į darbą, geriau daryk pravaikštą. Geriau imituok darbą iš namų, kažką skambink, kažką daryk, jeigu čia priklauso nuo darbo pobūdžio. Tai jeigu tu darbe pasirodysi, tau nebus šansų apsiginti, reiškia. Kitas dalykas yra tokių praktikų, kur, tarkim, darbdaviai natūraliai gaili tokio darbuotojo ir yra buvę, gal girdėjot bylas, reiškia, iš institucijų, kai darbuotojas yra pagautas darbe neblaivus dėl to, kad skundžiasi interesantai ir tai yra geras darbuotojas ir jam pasiūloma išeiti tada savo noru, kad nebūtų jiem žeminančio atleidimo pagrindo ir po kažkiek laiko jisai vėl tyliai atgal priimamas. Tai jau čia tada mes kovojam su kuo, su vienai tas žmogiška reiškia bėda. O kalbant apie tą gal tokį ryšį tarp alkoholio ir streso darbe, tai aš manyčiau, kad čia darbdaviai ir darbuotojai skirtingai masto, ko vieniem iš kitų reikia. Darbdaviai daugelio atveju galvoja pagal statistiką, kad darbuotojams reikia pinigų ir jeigu jie uždirbs pinigų, tai viskas bus gerai. O darbuotojai, reiškia, kaip tik sako, kad mums ne tiek reikia pinigų, kiek reikia pagarbos. O pagarba tai yra per ką? Per bendravimą, per apsikeitimą informacijos, per žinojimą riziką, kokia yra būsena tavo darbdavio, reiškia, tave ketina atleisti ar neketina, ir būtent per pagarbos rodymą. Tai pas mus dar šito dalyko reiškia nėra. Tai jeigu mes suvedami tokį dalyką, jeigu yra tam tikras psichinis smurtas, jeigu yra darbe nepagarba, o darbas yra labai svarbus kas, apskritai socialinis dalykas žmogui, tai gal tai ir yra kaip valdomas stresas alkoholį tokiu atveju, jau kalbant apie tai, kad kultūra. Tai aš sakyčiau, didesnė komunikacija, bendradarbiavimas, pagarba, apsikeitimas, ane, tom nuomonėm padėtų galbūt slopinti stresą, jeigu padėtų slopinti stresą, galbūt mažiau išgertume. Ačiū. Tai mūsų diskusijos dalyviai visi išsakė savo pozicijas, klausimus, prašau užduoti ir
prašom, jeigu kas turit kažką įdomu. Nes buvo galima padaryti kažkokius pastebėjimus, išvadas, bet jas paskelbsiu po to, ką čia savo pasižiūrėjau. Gal turim kokį klausimą? Aš galiu tokį įdomį, iš Ispanijos bylą, reiškia, dirbo šiukšle, vežės vairuotojus ir turėjo padėjėjų, jie buvo pagauti išgėrę ir atleido ir darbdavys iš darbo. Tai tą vairuotoją pripažino atleidimą iš darbo, reiškia, teisėtų, bet tas, kur buvo padėjėjęs, teismas taip pasakė, nu žinot, vežiau šiukšlės darbas ne iš maloniųjų, todėl jį gražino iš darbo, į darbą. Tai čia žinom, kad mes prarandam daug ir gabių žmonių, reiškia, ne, dėl būtent alkoholio. Jeigu net aš turiu tokį vieną klausimą, kurį man teko išgirsti iš buvusių teisingumo ministro dabartinio Vilniaus mero išrinkto. Jis man iškėlė tokį diskusinį klausimą. Sako, ar reikia mokėti pašalpą, socialinę pašalpą, išmoką žmogui, kuris buvo atleistas dėl alkoholio vartojimo iš darbo. Jis nusižengė įstatymą, kaip teisingas, ką pasakyti. Čia turbūt reiktų analizuoti ryškias tas priežastis, kodėl, nes iš tikrųjų, kad jeigu mes sakom, kad žmogus gali turėti silpnybių ir jisai patiria stresą, ir jeigu jisai, kaip pasakyt, nu, tuo būdu malšina ryškias stresą, ar jis yra iš principo ta prasme kaltas kaip darbuotojas toj situacijoj. Tai čia labai dviprasmiška situacija, nes tarkim, jeigu aš esu prisigėręs ir esu, tarkim, pilotas lėktuvo, tai yra viena mano atsakomybė. O jeigu aš esu teisininkas, vat advokatas, ir aš atėjau iš ryto, ne, prisigėręs, ir gal tai net buvo provokacija, nes mane galbūt iš vakaro pavaišino darbdavys, tai yra vėl kitas ryškias dalykas. Tai kaip iš teisminės praktikos arba iš išvalgos tos, aš sakyčiau, kad kiekviena situacija labai skirtinga, čia reiktų labai atsargiai vertinti šitos ryškias dalykus, kad vat, jeigu labai griežta linija užėmė, bet teismai yra užėmė griežta linija, ne šitoje vietoje. Bet aš nebūčiau labai kategoriškas ir nesakyčiau, kad jeigu tokia priežastis buvo, tai tu tada jau visai turi netekti jokio socialinio draudimo paramos iš valstybės. Gal dar kažkas turi kažkokių tai diskusijų klausimų, kurių nebuvo išsakyta pozicija? Kadangi kalbam apie streso valdymą, nepraleisiu progos pasakydama, kad geriausias būdas streso valdyti, tai yra kovoti su streso priežastimi. Nėra geresnio būdo ir pasaulis niekur iki šiol nėra sugalvojęs. Mes, kai kalbame apie stresą, vadinant stresu darbe, mes turim galvoje viską. Ir streso darbe priežastį, ir žmogaus reakciją, ir galimas pasekmes. Bet atsisukime pačias priežastis. Tai darbdavis iš tiesų įpareigoja psichosocialinės rizikos vertinimas. Jis yra skirtas tam, yra privalu, kiekvienas darbdavys turi užtikrinti saugą savo darbo vietoje, ne tik tai dėl cheminių, fizikinių veiksmų, biologinių ar ergonominių, bet taip pat ir dėl psichosocialinių. Manau, kalbėdami apie valdymą, nepamirškite psichosocialinės rizikos valdymą. Mes procentaliai nuo kitų Europos Sąjungos šalių skirtumės, nes smulkusis verslas Lietuvoje sudaro 98,6% maždaug. Tai tos smulkios įmonės dabar įsivaizduokit 5 žmonių įmonę, kurioje praktiškai kiekvienas darbuotojas yra universalas, nėra kažkokio labai aiškaus pasiskirstimo,
Ir darbo ten yra tiek, kad stresuoja ir darbuotojai, ir pats darbdavys, kuris irgi dirba tam kolektyve. Pelno maržos, kaip taisyklė, tokia įmonė yra labai mažos. Kažkokių ten sukauptų pinigų įmonė neturi ir tradiciškai lietuviška įmonė, kur mes labai stipriai skiriame šitą vietą į Europos, savo veiklą planuoja 3 mėnesiai į priekį, tam atmažuoja. Tai kai tuo tarpu Europos, sakykime, po pusantrų metų. Tai va čia mes turim tą vieną, kad dabar įsivaizduokit, kad šitą įmonę iš kur jinai turi šitos resursus. Galėtų skirti, kad savo šitiem 5 žmonėm kažką va tokio užsakyti, tai vienas dalykas, kitas dalykas, kaip ją atsirinkti. Kas rinkoje šiai dieną yra, kas yra efektyvų, kas neefektyvų. Praktikos tokios, kaip sakykime, istorinės praktikos kažkokios, ar ne, susiformavusių nuostatų, kas labiau padeda, kas geriau padeda, mes neturim. Tai va, praktiškai pirmas dalykas šita kompanija, ES darbų saugos agentūros, buvo na, pirmas žingsnis, kad lietuviškai išleista kažkokia tai medžiaga, kurioje bandyta paaiškinti atvirtai, kas yra stresas. Visi gavo, nes ten tuose maišeliuose streso gyda kompanijos. Taip, tai iš tikrųjų mūsų darbdavius dar reikia stipriai šviesti. Šitai vietoj, galiu drąsiai pasakyti, nėra darbdavio, kuris nenori, kad jo darbuotojas dirbtų efektyviai. Nėra tokio darbdavio, kuris galvoja, kad reiškia, na, tai yra kažkoks vergas. Baigėsi tie laikai. Šiai dienai mūsų situacija darbo rinkoje yra tokia, kad na, kiekvienas darbuotojas yra labai vertingas, nes kvalifikuotų darbuotojų trūksta. Ir dėl to žinoma, kad darbdaviai pasiruošę investuoti. Tik tai juos reikia aprūpinti būtent informaciją, kokios tai galėtų būti priemonės ir kurios yra labiausiai efektyvios. Sakykit, kreipiuosi į viceministrą, o gal mes iš tikrųjų galėtumėm kažkokias tai programas ar kažkokias suteikti pagalbą tom mažomis įstaigom, tų mažų įstaigų vadovus, kaip sakot, kažkokias tai na, padėti priemonės, išleisti ar mokymus, daryti to gal yra darbo. Visada pradėjau pozityviai ir norėčiau užbaigti bent testą tą liniją. Aš jau lygiai tą patį pasakė darbdaviai. Aš sakiau, kad keičiasi pati darbo kultūra. Trūksta kompetentingų žmonių, atitinkami reikalavimai vadovam ir kompetencijai. Tada prasme, atsiminkite Europos Sąjungos lėšą. Pakankamai dideli pinigai, ten milijardai buvo mesti ir būtent minkštėsim gebėjimam ir taip toliau. Kas tai yra? Tai reiškia ir disciplina, komandos formavimas ir taip toliau. Netiesiogiai, kas susijęs su kompetencija, bet paprasčiausiai su bendravimu, su problemų sprendimu ir taip toliau. Tai yra tai sudėtinė dalis, paprasčiausiai būtent apie tą, ką mes šešnekti. Nes dažniausiai jau kalbėti yra dvi pusės. Vienas dalykas, mes daugiau kalbame apie pasekmes, tai reiškia jau kaip pagalbą. Įvyko nelaimingas susitikimas ir dažniausiai lyg tai teisinam, kad buvo tai stresas. Stresas vėl tai yra kiekviena kasdieninė situacija, į kurią įeina elementariai, ar tu turi kompetenciją su juo susiduroti, ją spręsti, ar tu juos vengi. Jeigu juos vengi, tai atsiranda šimtų priežasčių, kad ten darbdavys blogas, situacija bloga, valdžia bloga, arba dar kažkas tai kitas blogas, tik tai neš. Ir tada tai reikia skambinti savo. Tai ta prasme, iš tikrųjų, apie tai yra eina kalba, kad iš tikrųjų, kaip turi problemą ir kaip juos spręsti. Jie eina į kiekvieno mūsų kompetencijos būtent tos dalykus. Tai čia toks pozityvus ir yra. Ir tada pakankamai dideli pinigai buvo, gal darbdaviai lygiai tą patį pasakyti, kurie pasinaudojo visais tais dalykais. Aišku, turbūt didelis skirtumas yra tarp didelių įmonių, pavyzdžiui, kurie vakariečių, kurie investuoja, kurie turi personalo valdymo sistemas, kurie turi motyvacinės sistemas, kurie susiję paprasčiausiai būtent su kompetencijos dalykais. Ir tarp mažų darbdavių, kur tikrai trūksta ir paprasčiausiai būtent tų kompetencijų, jie dažniausiai skaičiuoja ir žiūri į darbuotoją kaip į įrą. Bet, ta prasme, dėl to ir sakiau, kad kultūra keičiasi, nes, ta prasme, konkurencija didėja ir ar tu nori, ar nenori, jeigu nenaudosi tų įrankių, tai, ta prasme, kad visą laiką, kaip pasakyti, liksi pralaimėtojų konkurencijai Lietuvoje. Tai bent jau dabar ta situacija, kai patys vardinam, kad tikrai yra ta kritinė masė, turbūt būtent tos netolerancijos alkoholiai, ir patys turbūt galite pastebėti, kad kas anksčiau to būdavo visą laiką ten šventiniai arba dar kažkas, dabar jau tas žmogus, kuris vartoja daugiau kelių susierzinimus ir pasigailėti. Ačiū. Kreipiuosi į VDI atstovą. Sakyt, ar iš tikrųjų VDI daro kažkokias tai prevencinės priemonės, ar turi kažkokias prevencinės problemas būtent dėl streso mažinimo darbe, aplamai, dėl darbų saugos, kultūros didinimo, ar turim šito klausimą, ką pasakyti? Šiandien
daug buvo šnekėta ir akcentuota į kolektyvą. Kas yra kolektyvas? Kolektyvas yra darbdavys, kolektyvas yra darbuotojas. Ir jeigu iš tikrųjų, sakysim, kaip sakė ir gerbiamas Vaidas, kad darbdaviai pradeda visai kitaip žiūrėti į darbą, į darbo organizavimą, į darbuotoją, tai yra darbo kultūros dalis, iš tikrųjų jinai auga, tai tęsiant apie patį darbuotoją, reikėtų labai susimąstyti šiai dienai, ar ta darbuotojo kultūra yra pasiekus darbdavio kultūrą. Kodėl taip šneku? Pastaruoju metu turim tokią tendenciją, kad, pavyzdžiui, praeitais metais iš visų mirtinų nelaimingų atsitikimų darbe nustatytos priežastys buvo 30% tik tai darbuotojo pažeidimai. Visi darbdaviai jau sugeba organizuoti darbą, sugeba susitvarkyti, sugeba aprūpinti atitinkamai tuos darbuotojus ir asmeniniam sauginiam priemonėm ir kolektyviniam. Tačiau pats darbuotojo, pačio darbuotojo atsakomybė yra dar ne tame lygmenyje. Ir atitinkamai, kaip ir sakė Vaidotas, kad prie kiekvieno darbuotojo lygiai nepasakysi žmogaus. Taip yra vidinė kontrolė, taip yra mažose įmonėse, nėra to vidurinio vadybinio personalo, kuris trim žmonėm vieną brigadininką ar vieną kažkokį tai menedžerį galėtų pastatyti. Tačiau tos vidinio stuburo darbuotojui ir vidinės atsakomybės dar labai trūksta. Tai va šitą tendenciją, jeigu mes sugebėsime toliau ją pavystyti ir pakelti, aš manau, kad ir to pačio alkoholio vartojimas darbe tikrai sumažės. Nes kas yra, kiek ir visi bandėm šnekėtis, alkoholio vartojimas? Tai yra ėjimas lengviausių kelių. Ai, man blogai, aš išgersiu. Bet nuo to problema neįsisprendžia. Ta problema tik tai dvigubėja ar trigubėja. Toj vietoj turbūt švietimo reikia ne tik tai darbdaviams, ką daryti, kaip daryti, bet ir visai visuomeniai. Galbūt daugiau apie tai, dar daugiau, sakysim, apie tai šnekėtų, šnekama yra labai plačiai. Draudimais, kiek mes matėm pasaulinę praktiką, turbūt niekas dar problemų neįsprendė, o vieną uždraudus atsiranda penkios kitos problemos, kurias reikia paskui papildomai spręsti. Darbo inspekcija ką šiuo metu daro ir pagrindė, kur kreipia savo dėmesį. Kaip sakau, suaugusiam žmogui pasakyti, kad tu ar liep pasikeisti, yra labai sunku. Kiekvienam iš mūsų čia pasakyti, kad tu daryk, šiandien nuo rytojus daryk kitaip, yra beprasmiška, nes yra susiformavęs kažkoks tai savo supratimas. Mes pradėjom labai plačiai eiti link jaunimo. Einam į pradinės mokyklas, einam į pagrindinio lavinimo, su profesinio mokymo mokyklomis toj srity. Tai yra, dalyvaujam įvairiuose profesinio meistriškumo konkursuose. Tai yra ta žmogus, kuris turi suprasti, kuris turi atnešti tą kultūrą. Deja, šita vieta dar yra Lietuvoje yra tikrai tuščia. Negali sakyti, kad absoliučiai, bet vietos, kur galėtume tą žmogutį mažą jam pasakyti, kaip elgtis, kodėl elgtis. Nes dar jeigu, sakysim, policijos departamentas eismo saugumo šiek tiek daugiau rūpinasi, tai dėl darbų saugos klausimais, kaip saugiai dirbti, kaip saugoti save, suprasti, kodėl reikia saugotis. Būtent klausimas, kodėl. Nes vėlgi irgi turim daug atvejų, kai darbdaviai, sakysim, aprūpina įvairiom priemonėm, tam darbuotojai sako elgtis vienai, antrai, patrečiai. Tas darbuotojas klausia, kodėl? Kodėl man taip reikia? Kodėl reikia užsidėti tą šalmą? Kodėl reikia užsidėti akinius, apsauginius, dar kas nors? Jis nesupranta, kad žmogus, kuris juo rūpinasi, tai daro tikrai nuoširdžiai ir ne tik tai iš kažkokių kitokių paskatų. Nes
atrodo elementarioje situacijoje neužsidė akinių, kitą savaitę kažkokia tai skeveldra ar drožlė krenta į akį, tu esi aklas. O buvo labai paprasta užsidėti akinius, netgi daugelis tų, kurie mes šiandien dėvim ir tai yra išgelbėti nuo nelaimės. Ačiū, gerbiamas Rumpeikai, tai kaip suprantu, mes turim kažką tai signalizuoti švietimo sistemai, kad tas savisaugos kultūra būtų plačiau, stipriau formuojama mokykloje. Na, aš manau, kad profesorius pratvirtins, kad ir šeima čia turėtų būti ne paskutinį vietą, tas savišvietos, nes šitoj srityje. Ar mokykla pajėgė visiškai šitaip suformuoti? Ir visuomenė turbūt? Be abejo, visi čia turi kažkokią tai poziciją ir šeimoje, ir mokykloje, ir žiniasklaidoje, bet kada pradedam, man atrodo, kada va tai pradedam kalbėti, tai kada sako, šeima turėtų pasirūpinti, tai tarsi problema, tai jūs ten šeimoje pasave ir pasirūpinkite. Tada, tai nebelieka atsakyti. Todėl aš į tokius bendrus pasamprotavimus, kad, sakysime, šeima be abejo, bet jeigu mes kalbame apie ugdymo sistemą, apie švietimo sistemą, tai ten galima labai konkrečiai suformuluoti, ko reikia. Ko mokome pirmoje klasėje, ką darželėje jau vaikai sužino, sakysime, apie eimą, per gatvę degant raudonai šviesą ir taip toliau. Tai o kaip suformuluoti tokius reikalavimus šeimai? Nu, gražu būtų, kad kiekviena šeima gautų instrukciją. Kaip jie turėtų laimingai gyventi, aš kiekvieno nežinia priepoje. Jo, tai ačiū visiems pasisakymus ir aš tiesiog noriu apibendrinti, kokios čia buvo išsakytos mintis ir manau to pagrindu mes paruošim kažkokius tai pasiūlymus ar pranešimas spaudos, tai manau, kad visi pritarėm, kad reikia didinti pardavimo draudimus. Reikia taip pat, kaip ir sakė darbdaviai, vis tik tai aš supratau, kad reikia didinti baudas darbdaviai. Nereikia šitą daryti. Čia gal aš... Prašau? Informuoti reikia darbdavius ar esamas priemonės. Ir tas priemonės padaryti lengvai prieinamas. Taip, reikia metodinių streso streso mažinimo priemonių kažkokio, tai vat, čia reikėtų mums kalbėti ir aš supratau, kad visus kitos tos priemonės kažkur tai yra, jas reikia tik susirasti darbdaviams, visi ministras taip sako, tik tai norą reikia. Tai į kurie susiranda, į kurie nesusiranda, mes turime vertinti kiekvieną, iš tikrųjų, darbdavių, palyginkim, kur yra 500 žmonių įmonė su personalo vadovu ir skyrium, kuris rūpinasi ir šalia to dar visą krūvą dalykų ir rūpinasi ir darbuotojų fizinio aktyvumų ir ką jie, kaip jie atostogauja ir ką jie veikia ir sportų ir panašiai. Ir paimkim 5 žmonių lentvėje, kur nors pagėgėse. Nu, vat, jūs turite visus skirtingus. Pagėgėse ne lentvėje, ten turbūt kitas reikės yra. Gerai, aš ačiū Vaidai už savo pastabas. Iš tikrųjų, kaip supratau, dar labai svarbus toks aspektas yra, kad galinti darbuotojus dalyvauti reorganizaciniuose procesuose. Kad kada priima darbdaviai sprendimus, darbuotojas dalyvautų tų sprendimo priimėjų, jisai žinotų, kokie sekantis, ne tik tai, kaip jūs Vaidai minėjot, kad tik verslas formuojamas būtų trims, na, sakykim, švietimo sistema irgi yra verslas. Bet kad ne tik trim mėnesiam jis būtų formuojamas, bet iš tikrųjų matytų, kokia laukia perspektyva. Labai įdomus signalas ir aš manau gaila, kad čia mes neturime švietimo atstovų, bet iš tikrųjų, kai buvo išsakyta pozicija, kad reikia verslo vadybos specialistus ir kada ruošiamas būtent apie tai, tikrai aš įsivaizduoju, kad labai mažai šnekam apie streso vadybą. Aš dalykų, kurią mes matom, kad labai dažnai girdim, kad na, kažkoks universitetas ar kita mokykla pasiskelbė, kad tai jie ruošia verslą. Šiuo jau mes dar negirdėjom, kad kas nors ruoštų darbą. Čia yra visgi šiek tiek skirtumas. Ne kiekvienas verslininkas yra geras darbdavys. Ir kadangi mes jau na, esam Europos Sąjunga ir taip pasiekę esam tą kultūrinį lygį, tai mes visgi turim galvoti, kad na, darbdavys yra svarbiau negu verslininkas. Geras darbdavys yra svarbiau negu verslininkas. Taip, ir vat labai įdomi mintis nuskambėjo gerbiamo mūsų advokato, kad iš tikrųjų darbuotojams reikia pagarbos. Pagarbos rodymą, tai čia tiesiog tokia labai mintis. Na ir neužmirškime, iš tikrųjų čia visus raginu, tiek darbdavius, tiek darbuotojus. Labai
rimta nuomonė buvo išsakyta higienos instituto atstovas, vis tik tai psichosocialinės rizikos vertinimas. Mes tikrai čia esam užmiršę tos, ir darbdaviai užmiršę tos dalykus. Aš suprantu, kad privalo, bet jie tik tai būna kartais dėl paukščiuko, kad įsivertinimas, kokia ten yra situacija. Jei galima sutikti. Taip, prašau, prašau. Ką higienos institutas planuoja duoti darbdaviams? Mes norime paruošti Didžiojo Britanijoje naudojamą streso darbę valdymo standartą ir įdėti į savo instituto tinklalapį, kad galėtų visi suderinom, vyksta darbai, kitais metais mes jau tą turėsim. Ir kad ir tikrai mažos įmonės bus pajėgios naudoti tuo standartu ir tai būtinė pavyzdė. Tai vat viena iš priemonių, kad galima naudoti šitą rinkimą atsakymą. Tai ką, labai ačiū visiems diskusijos dalyvaujantiems. Ačiū. Vienas iš paprasčiausių dalykų, ką labai dažnai daro, tai yra draudimas. Dažniausiai tai viena, kaip pasakyti, efektyviausia priemonė, kur iš tikrųjų įtvirtinta tai įstatymas apie toleranciją ir taip toliau. Tai iš tikrųjų, jeigu žiūrėt normaliai konstitucinį šitą problemą, tai iš tikrųjų tai susiję su valdymu. Iš vienos pusės yra tai su asmeninė atsakomybė, kad buvo pakankamai daug problemų atsakomoti. Tai reiškia, kad ne vien tik tai darbdavys už viską atsako ir yra kaltas. Tai reiškia, tai eina ir tavo kompetencijos dalį, tavo kultūrą, kaip tu dirbi, kokiu rezultatu sėkri ir su kokiam nuostatom eini į darbą. Kitas dalykas yra visas paketas, kaip pasakyti, būtent priemonių su sauga darbe arba su komfortu darbe, galima net taip įvardinti. Tai iš tikrųjų čia yra visas paketas ir priemonių finansavimo pasakymas su struktūrinė parama. Tai iš tikrųjų, kurios susiję su paprasčiausia komandos formavimu, su bendravimu, su problemų sprendimais. Tai yra tai paketas, kaip pasakyti, būtent priemonių, kurios iš tikrųjų kaip minštos įsileina būtent į kompetenciją atsitiksėjimą. Padeda geriau jausis, greičiau priimti sprendimus ir mažiau akcentuoti kitos stresui. O čia va diskusija, minėta restruktūrizavimas, nes saugiai darbuotojai jaučiasi, o dabar dar liberalizuot žada tą darbo kodeksą. Ar čia nebus dar blogiau? Gal nedaryti baubą iš kiekvienos situacijos, iš tikrųjų turim problemą, kaip pasakyti, Lietuvoje su komunikacija, galima taip pasakyti. Iš tikrųjų tai tiesiog susiję su žmogaus saugumu darbo vietoj, tai reiškia, jeigu žinai, kad restruktūrizacija bus ten, pavyzdžiui, po pusės metų, tu gali pasiruošti, ieškoti darbo vietos ir taip toliau. Dažnai pas mus, taip pasakyti, vėl tai susiję, kad bandom spręsti tą problemą, pasakant paskutinę naktį. Tai aišku, tada tas žmogus atsistoja, kaip pasakyti, būtent tokia situacija, būtų, man atrodo, kiekvienam. Vadovai pakankamai įsivęsia savo galiu. Tai iš tikrųjų dabar, kas liečia su darbo kodeksu, tai įdėta dalis pakankamai daug saugiklių ir principų, kad būtent ir darbuotojų dalyvavimas įmonės valdyme, tai reiškia, kad jie patys kuo anksčiau sužinotų tuos sprendimus ir sugebėtų dalyvauti būtent įmonės sprendimus. Tai reiškia, ne tai, kad jie atsistotų prieš faktą, kai sprendimas pasiūlė, bet būtent įmonė valdyme. Ačiū. Vis dėlto požiūrį darbą ir tai, kad iš tiesų patiria stresą ir nepagarbą, galbūt vis dėlto lietuviai, ar čia perfekcionizmas, kad šis darbas toks svarbus yra, kiek vis dėlto dar svarbus yra darbas? Tęsim tai, ką kalbėjau. Čia netruputį liūdna, kad reikia kalbėti maždaug apie 30 metų praeito amžiaus tyrimus, kurie po to buvo išplėsti, jie visai pritaikyti, realizuoti, bet tiesiog atkreipiu dėmesį, kad jie tarsi nepasiekia dar Lietuvos. Aišku, daug kur ir pasiekia. Tai, kad kada mes kalbam, pavyzdžiui, apie pasitenkinimą darbą, tai daug žmonių ir galų gale, kas ne tik šiaip žmonės, bet ir darbdaviai, o kas dar blogiau turbūt ir įstatymų leidėjai ir politikai įsivaizduoja, net pasamoningai taip maždaug įsivaizduoja tokią skalę. Čia nulis pasitenkinimo, čia minusas, o čia pliusas. Taip jinai nuo pliuso iki minuso yra ateina. Bet iš tikro,
yra dvi skalės. Viena nuo nulio iki pliuso, kita nuo nulio iki minuso. Veiksniai, kurie didina pasitenkinimą darbų, jie nesutampa su tais veiksniais, kurie mažina nepasitenkinimą. Ir sakysime, geras atlyginimas, gera valgykla, vieta pastatyti mašiną, jie mažina nepasitenkinimą. O pasitenkinimą darbų didina kūrybiškumas, gebėjimas savarankiškai priimti sprendimus ir daugybė kitų iškilos darbų. Tai vien šitas supratimas, kad yra vienos grupės veiksmė ir kitos, bent jau truputėlį stumtelėti, pagalvoti ne tik kaip mažinti, sakyčiau, gana drąsiai sakau, kad pas Lietuvoje didžioji dalis sprendimų yra skirti mažinti nepasitenkinimą, bet labai mažai sprendimų yra kurie didintų pasitenkinimą. O tai jau susijęs ir darbdavių kultūra, taip? Taip, su bendru žinojimu, su daugeliu kitų dalykų. Ir sakysime, man čia buvo ganėtinai linksma užgirsti, aiškiai, kada darbdavių atstovą šnekėjo, ką mes galime ten mažoje įmonėje. Tai mano atsakymas toks, kad mažoje įmonėje jūs galite daug labiau, nes jums reikia pakeisti 5 žmonės, jiems sudaryti sąlygas. Tai, sakysime, kiekvienam žmogui išleidote po 5 eurus. Tai jūs išleidote 25 eurus, o didelį įmonę gal reikia išleisti 25 tūkstančius eurų. Nes tos investicijos į žmogų jos visada apsimoka. Ir sakysim, kad aš kalbėjau jam, pasakiau, kad yra na, sprendimai, tai gerai. Sakysime, toliau tęsim tą mintį su 5 darbuotojais. Jis mane. Mane simboliškai gali be manęs pasikvietė specialistą 15 minučių. Už 15 minučių užtenka darbuotojų. Ir jis 15 minučių iš pamokė tų praktinių sprendimų. Nes iš tikro man yra tekę su kai kuriomis organizacijomis panašiai padirbėti po pusvalandį, parodant, kaip spręsti tas problemas, pavyzdžiui, klientų problemas. Nu, kaip konkrečiai pasakysiu, kad būtų aišku, kad tai valstybinė organizacija. Ten nuolat, matyti, jie reikia, nenoriu jų vardinti kokie, nes vos nesvarbus tie įstatymai, ten nuolat kildavo konfliktai su klientais, nes iš tikrųjų buvo galima manyti, kad dalis tų įstatymų, tai ką jie vykdo, buvo durni, taip tiesiai ir pasakykime, bet tai reikėjo, nu gal iš tikrųjų 20 minučių pamokyti tas darbuotojas, kad jos užimtų poziciją, teikti įstatymo protingumą. Ir jūs sakyti, nu taip, nu gerbiamas ponė, rašykite ten į Seimą, siūlykite, o man moka algo už tai, kad aš vykdyčiau šitą, jūs labai išmintingi šitą įstatymą. Ir konfliktų sumažėjo labai pastebimai. Aišku, po pusmečio vėl jie viską pamiršo, teko pakartoti. Ir tai aš kalbu apie tai, kad gana konkreti situacija, jinai sprendėsi. Aišku, galima taip skaičiuoti, kad nueiti iki tos įstaigos, ten su viršininku kavą išgerti, paplepėti. Tai vis tiek tai buvo 2 valandos, o grįno tokio darbo su žmonėmis buvo per 2 kartus gal valandas. Tai todėl ta pozicija, kad mes maži ir nieko nesugebam. Didžiausios pasaulio įmonės prasidėjo nuo mažų. Šiaip ar taip, niekur nedingsime, bet Lietuvos perspektyvai yra socialinis kapitalas. O socialinio kapitalo mes kol kas nevertiname ir labai išvaistome į visas pusės ir keisdami į finansinį kapitalą. Panašiai elgiamės kaip indėnai, kurie kažkada pardavė Manhattano salą ten už 30 dolerių. Mes parduodame savo socialinį kapitalą už, turbūt brangiau, ne už 30, bet panašiai. Tai todėl tie, kurie investuoja, ir net nesakyčiau, kad reikia daug investuoti, tie, kurie apie tai galvoja, kurie daro kažkokius žingsnius, jie nepralaimi, jiems apsimoka tie veiksmai. Nu, o
Jeigu, vėlgi, jeigu dabar kuris prieis, darbdavys prie manęs pasakys, nu, turbūt tai labai brangu ir kainuoja milijonus, tai natūralu, kad aš jam atsakysiu, ne, ne, pusę milijono, pegius. Tai kada žmogus jie ieško, aiškiai, priežasčių ieško kliuvinių, tai jis juos ir suranda. O jeigu jis ieškotų sprendimų, tai jis ir jūs surastų jums.